проблем, во-первых, греете. Gaunam naujoje aplinkoje, iš karto turim sprendimus, o ne pagal atį. Garsą tiesiog, kad čia jau pramušė metalą su metalu, ar kaip tai vadinasi. Neturiu. Gal jis ir nebuvo, tik tai vaikinas. Ar užtat nėra ko nukirtinės kampu? Ar reikia važiuoti trasą? Achulį jau su tokį važiuoju. Per šitą. Šalia trasos. Sekundės reikalas. Gerai. Palauk, nieko, Jaroslavai. Ten mes nuvažiuosime dekalio, tai palikime, nepažiūrėsim, kad esi priežas. Jo. O čia maladės. O čia filmuokit. Ant visų. Kaip vyčiai, kaip jie laužia. Tikrai geras bus laikas. Pažiūrėk, 40 jau. Normaliai. Pusę minutės nebūtų laikas. Ar sustos laiku? Pradžios. Jė. O, 1.5.3.8.1. O! Bet ir pagreitis. Čia labai faina va šitą slalomą dabar jums įdėti. Pirmą kartą buvo blogai. Gal dėl to čia laikus gerina, kad paskutinį. Tai čia nedaug pusė. Aštuoni po 16 pusė. Davai dar vieną ratą. Jo, šešias.
Šiaip aš greitesnis važiavimas dabar kažkaip gal. Greičiau žiūrėt. Wow, o čia blogai. Gerai. Įsiskai, ne? Ne. Ach, nepataikė. Tai ir aš taip lygiai pat nepataikiau. Matom. Tiesiog sniegu. O, žiūrėk, gražiai. Jau blogai, 203. Ну, тогда жми, жмешля павара. Ой, и просидею. Оба, фишка. Ира! Уже там фишка, давай. Але, užtat efektingai pravažiavo, žinok. Kur stovėsi, čia matėt, kas nors? Iš čia jau šaudį praėjo, Neįsiteko į keliuką. Geras. Tokį momentą pražiopsojau, čia tik tais jau, kada jau laužė. Tik nusisuka. Dabar jau matai, atsistos ar neatsistos? O, per greitai, man atrodo, važiuoja. Visai, ir vienas dar ant kablio atsistoja. Bet vaizdas koks būtų, kad galo už ragų pusnelė gerai. Atsirėmė. Jei veža, tai garantuotai čia tuos. O, labai. Čia bus smagumas tavo ir pusnelė. Jis norės pasimaldyti. Pusnys, taip. Matai, jai. Sakau, pasimaldyti yra, atsirandam. Oi, dvi! Ne. Kaip organizatoriai, tai 10 veikimų. Pavyzdį turi rodė, kaip tai. Jis gal rodė, kaip atėtrai. Nemažai. Reikia didesnių atsirų dar įpanėti į trumpų.
Ну, тас трумпас ирgi savo. Mes kaip buvom tada prieš du metus. Ai, kažkur nuvažiavo, jo? Nu, neblogai, bet nebus, nesumuš savo rekordą, ne. Bet, rezultatas super. O, ramiai nusprendė važiuoti, a? Ne, jau 55, tai nebūt. Stos, jau baisu jis važiuoja, jo. Opa! A ten ledas tas pusas, matėt, jo? Aš matau, kad aš važiuoju, matau galima greičiau ir posūkį, bet paskatuoju. Dabar jau yra savo. Aš kartelę Tai vairūs sukiai tam pusę.